Penktadienį Alytaus stadione įrengtuose teniso kortuose vyko turnyras. Norą jame dalyvauti pareiškė 16 tenisininkių. Turnyras vyksta pirmą kartą, tačiau organizatoriai nusiteikia optimistiškai. Planuojama moterų turnyrus rengti ir ateityje, bei juos išplėsti iki 16 komandų. Dalyvauja 8 komandos, žaidžia moteris poromis, dalyvauja iš Alytaus miesto 3 poros, yra iš Druskininkų, Kėdainių ir Kauno. Kovos labai įnirtingos, yra 2 reitinguotos poros. Alytaus miesto savivaldybės vicemerė Nijolė Makštutienė sako, jog miesto dienų proga vykdavo vyrų lauko teniso turnyras Dzūkijos taurė. Šiemet jis perkeltas į kitą miestą. Kiekvienais metais per miesto šventę vykdavo lauko teniso turnyras Dzūkijos taurė. Šiemet jinai yra perkelta į kitą miestą, todėl moteris, kadangi yra jos labai aktyvios, susiorganizavo moterų lauko teniso turnyrą. Ir aš labai džiaugiuosi, kad jos pasiūlė šitą turnyrą surengti vicemerės taurėj. Iš tikrųjų, tai čia yra toks draugiškas turnyras, jis nesiekiama kažkokių tai sportinių aukštumų, bet moteris išbandys lauko teniso aikštelėje savo jėgas. Jeigu į Alytų vėl sugrįžtų lauko teniso turnyras Dzūkijos taurė, neatmetama, jog jame galėtų varžytis ne tik vyrai, bet ir moterys. Plačiau apie moterų teniso turnyrą žiūrėkite pirmadienį laidoje Tai sportas, iš karto po žinių.